Aukštelė grįžusi namo. Tai pasakojimas apie išsipildžiusią svajonę. Svajonė trijų generacijų. Vyro vardu Vatsy Selinkevičius, moters vardu Ruta ir mergaitės vardu Onutė. Vatsy skymė Kauna ir buvo jaunas vyras, kai prasidėjo antrasis pasaulinis karas. Kaip daug lietuvių, labai kentėjau per karą, bet laimiai išgyveno bei po karo emigravo. Anglijoje susipažino su lietuve vardu Ona. Jie susituokė ir netrukus emigravo į Australiją bei apsigyveno miestelėje vardu Dželongas. Vatsys netoliese rado darbą ir laikui bėgant jiems gimė trys vaikai - Vatsys, Vilius ir Ruta. Vaikai namuose kalbėdavo lietuviškai, o mokykloje angliškai. Eidavo į salę. Lietuvų bendruomenės centra, kurioje jie švęstavo šventės, dainuodavo lietuviškas dainas, valgydavo cepelynus bei šaltybarščius ir svajodavo apie tevinę kartu. Tačiau Lietuvis gyvenantis užsienyje yra kaip medis vazone, dėl jo suspaustų šaknų Lietuva tampa svajoni, pasako šalis, apie kurią pasakoja senoliai. Ruta Vacu dukra augo lietuvių bendruomenės burbole. Jie dainuodavo lietuvių chore, buvo lietuviška skautė, žaidė krepšinį ir er kaip visi giminaičiai Australijoje, svajodavo apie stebuklingą šalį kitame pasaulio krašte, kurioje žmonės atrodo panašus į ją ir er kalba jos kalba. Tačiau, kaip daugero piečių užsienyje, Ruta susituokė su užsieniečiu - žmogume iš Amerikos, kuri Lietuva neįpač duomeną. Laikas jau, Oruta ir jos užsienėtis vyras vis mažiau ir mažiau dalyvavo lietuvių bendruomenėje. Jams gimė dukrelį, kurią pavadino Ona, ir po aštuonų metų sunus vardu Eliot. Įprastai, istorijos likusi dalis atrodytų taip. O nute liko Australijoje be jokios ryšio su savo protėvių kalba, tevine, kultūra. O nute niekada nesako, kad jos tikras vardas yra ona, o ne en. Niekas nežino, kad jos protėviai buvo lietuviai, kad tūkstančius metų jie kalbėdavo lietuviškai ir gynė tevinę. Tik tai, ką jos sakiau, formos, pintu plaukų ir mažų kultūriškų fragmentų. Galima atspėti, kad jos vardas ne en, o ona. Ir nors jie ir šiandien kalba anglų kalba, jos širdyje gyvena kita tevinė. Tačiau tai ne onutės istorija. Jos motina Ruta kalbėdavo su ją lietuviškai, ir jie tęsi kalbėti lietuviškai, net jie ir mokykloje visi kalbėdavo tik angliškai. Jie dažnai lankėsi pas senelius ir šnakėdavo su seneliu Vatsu kuriam patiko papasakoti istoriją apie Lietuvą. O nutei pabaigė mūkyklę ir studijavo universitete. Puoto pradėjo dirbti. Vis dar gyveno su savo motina, jos abi namuose kalbėdavo lietuviškai ir kartais laukė, jeigu norėdavo, kad jų niekas nesuprastų. Nelaimiai, senelis Vacis susirgo ir kai nutei buvo dvidešimtųjų metai, Jis myrė, niekada taip ir negryžęs namo į Lietuvą. Kelatą metų vėliau, rūta taip pat susirgo, ir er kai jaunutei buvo 24 metai, jos motina irgi myrė, niekada negavusi galimybės nukeliauti į savo svajonių šalį. Ir er dar kartą, likose istorijos talis įprastai skambėtų taip. Be jokio žmogaus, su kuriuo galėtų pasikalbėti lietuviškai. Laiku įbėgant, onotė pamiršo lietuvišką kalbą ir kalbėjo tik angliškai. Galbūt jie išmoks prancūzų arba rusų, rusų kalbą jai visada patiko. Bet kokia prasme svajoti apie lietuvą, šitą mažą vietą žemėlapyje. Tačiau vieną vakarą onotė sutiko asmenį vardu Aleksandrą kuri vadinsime Aleksandru, kadangi jis norėtų kuo daugiau šnekėti lietuviškai ir kuris taip pat turi lietuviškas šaknis. Bet tai ne jo istorija. Dabar kalbame apie Onutę. Jie susipažino Australijoje, įsimylėjau, susižadėjau ir susituokė. Aleksandras nusprendė mokytis lietuvų kalbos, Ir nuo to laiko jie bando kuo daugiau kalbėti lietuviškai. Ir er kaip sakiau pradžioje - tai pasakojimas apie išsipildžiusią svajonę. Aleksandras Sėronutė keliavo į Lietuvą savo mėdaus mėnesui. Jie lankėsi Panavežyje, Palangoje ir nakvoje Klaipėdoje, bet niems ten neįpač patiko. Pagal viešbučių rezervaciją, Jie turėjo gyventi Klaipėdoje visų tris naktis. Tačiau antrą dieną Onute savo širdį jautė, kad reikia pakeisti planus. Nors pigų ir nebuvo, jie pratėsi višbučių rezervaciją kalna papildomai dienai ir paliko Klaipėda vieną dieną anksčiau. Kai atvyko į kalną, Onutei skubiai reikėjo važiuoti tiesiai į senelio Vacų namus. Jie tenai nuvažiavo ir jie atpažino senelio namus besunkumu. Bet tada, o nute pradėjo labai jaudintis. Galų gale jie gavo galimybę pamatyti senelio namus. Bet ką dabar daryti? Ar kažkas dar ten gyveno? Jeigu taip, ar tie žmonės būtų draugiški? Galbūt šitas namas niekada senelio ir nebuvo, o visa tai buvo netikra. Ką Gal gali žinot? Tačiau, onutė išdryso ir pasibeldė į duris. Turis atidarė moteris. Taip? Atsiprašau, nenorime trukdyti, bet ar galite prašau mums pasakyti, kiek metų šiam namui? Jis buvo pastatytas prieš karą. Ir er kas čia gyvendavo? Žmogus vardu Vatsys, bet jis emigravo prieš daug laikų - po karo. Kur emigravo? Į Australiją. Kokia jo pavardė? Zelenkievičius. Ir ronutė pravirko džiaugsmo ašaromis, nes paukštelė pagaliau grįžtų namo.